Sveiki, gerbėmėjai. Šiandien jokio mito negriausime, nes manome, kad esminius jau sugriovėme. Ir jūs jau žinote, kad rūšiavimas yra naudingas ne tik aplinkai, ne tik ateities kartoms, bet ir jūsų piniginiai. Kaip ir žinote, kad rūšiuoti yra ne taip sudėtinga, kaip gali pasirodyti. Galiausiai įtikinome, kad jei surūšiuotas šiukšlės pilate ten, kur joms priklauso, jos nebus supilamos į vieną krūvą. Nu, jeigu pilate į vieną krūvą, tai netrukus pro savo namų langus matysite štai tokį vaizdelį. Ir patikėkite, šie peizažai plečiasi nenusakomų greičių su kiekvienu jūsų įėjimu į parduotuvę. Sakykite, ar kada pagalvojate, užsukę į parduotuvę ir įsigiję kažkokią tai prekę, kasgi atsitiks jos pakuotei, kai panaudosite tą prekę? Ar ji bus utilizuota? Ar dar kažkur perdirbta? Kur visa tai bus perdirbta? Abejoju. Kai produktą suvartojame laiko jį išskirstyti po skirelius, turime per mažai. Kartais net nesuprantame, kas prie ko, todėl paprasčiausia viską mesti į vieną konteinerį. Mano maišelis galėtų būti štai šitas, nors ne, gal vis dėlto panašesnis yra šitas. Nors šitų maišelių, nors vežimų krauk. Ech, ilga ta šiukšlės kelionė ir platus tas sąvartynas. Stop! Viskas gali būti ir kitaip. Jeigu rūšiuosite šiukšlės, šiukšlės prisikels naujam gyvenimui. Stiklas virs naujais buteliais, popierius sąsiuviniais, plastikas plastikiniais buteliais. Jeigu šiukšlėms linkėtume perdirbimo rojaus, patys gyventume lyg rojuje. Bet kodėl tie žmonės taip nenori rūšiuoti? Tai vat į šį klausimą, tikiuosi, man atsakys žaliojo taško atstovas Linas. Rūšiuojami kiekiai po truputėlį auga. Aišku, yra tos kelios priežastys. Nu, pirma, žmogus, jo įpročiai galbūt sunkiai tai leidžia, kad namuose turi turėti stovėti trys atskirus šiukšliadėžės. Atskirai stiklui, atskirai popieriui, atskirai plastikams ir kitoms pakuotėms. Šitam irgi gali būti atskiras sprendimas, tai yra mišrias atliekas jūs galite mesti į vieną kibiriuką, pakuotės atliekas galite mesti į antrą kibiriuką, o vėliau nuėjus prie rūšiavimo konteinerių ten jau išsirūšiuoti pagal frakciją. Kita priežastis yra, nu, tų pačių konteinerių galbūt ir, nu, nepakankamas skaičius rūšiavimo konteinerių turiu. Pagrinde viskas visą, kaip ir visada atsiremia į patį finansavimą, kad pagal žmonių išsidėstymą reikalingas 3 kartus didesnis konteinerių kiekis. Tai yra pakankamai dideli pinigai, kuriuos, nu, kurie ateina su laiku. Tiesiog tai yra laiko klausimas, kada tie konteineriai atsiras, kada jie atsistos, ta prasme, bet jie bus. Svarbiausia pradėti nuo savęs, o vėliau prisijungs ir visi kiti. Sėkmės rūšiuojant, aš jumis tikiu.